Sveiki sugrįžę, tęsėme reporterį. Rusijoje 15 kartą surengtas prezidento atsakymų šalies gyventojams šou. Šalyje didėjant nepasitenkinimui skurdu, Vladimiras Putinas sakė, kad kalti sankcijas paskelbė vakarai. Per 4 valandų renginį prezidentas pasakojo apie anūkus, žvejybą ir koks jis taupus, išeidamas išjungė šviesą. Klausimų šiemet pateikta gerokai mažiau nei anksčiau. Dalis rusų neabejoja, kad surežisuotame klausimų ir atsakymų renginyje nieko naujo neišgirs. Beveik 4 valandos tiek šiemet truko kasmetinė tiesioginė linija, kurios metu Rusijos prezidentas atsakė į gyventojų klausimus. O jų nuo pat pradžių buvo nemalonių. Griūvančiuose namuose gyvenantys ir net 1,5 eurų neuždirbantys pedagogai bei ugniagesiai norėjo išgirsti, kada jų gyvenimas pagerės. Prezidentas ramino, kad tai jau įvyko, tik pastebėjo esą ne visi. Recesija Rusijos ekonomikoje pažabota. Mes perėjome prie augimo. Sumažėjo moterų ir kūdikių mirtingumas. Pernai pamažu pradėjo aukti atlyginimai, nors tai dar pastebėti sunku. Paties Putino turtai, kai kuriais vertinimais, gali siekti net 200 milijardų dolerių. Bet Rusijos lyderis teigia žinantis, kaip gyvena paprasti žmonės. Gyrėsi, kad ir pats įpratęs taupyti. Iki šiol turiu įprotį. Negaliu palikti įjungtos šviesos. Kai išeinu iš kambario, visada išjungiu šviesą. Todėl gerai žinau, ką reiškia taupyti. Apskaičiuota, kad į studiją šiemet daugiausia skambino vyresni nei 55 metų žiūrovai. Tai tik patvirtina, kad Putiną palaiko vyresnio amžiaus rusai, o jaunimas aktyviai dalyvauja opozicijos mitinguose. Po naujausių protestų areštinėse atsidūrė per 1,5 tūkstančio žmonių. 30 parų suimtas ir Kremliaus kritikas Aleksejus Navalnas. Aš pasirengęs kalbėti su visais, kurie stengiasi pagerinti žmonių gyvenimą, o nebando pasinaudoti jų sunkumais politinių viešųjų ryšių tikslais. Jie spekuliuoja problemomis, tačiau nesiūlo sprendimų, tik siekia pasireklamuoti. Neliko nuošalyje ir užsienio politikos klausimai. Putinas įgėlė Ukrainai, pareikšdamas, kad rusai gyvena kur kas geriau. O kad gyvenimas dar labiau pagerėtų, pasak Rusijos lyderio, trukdo vakarų paskelbtos sankcijos. Žinome, kad Jungtinių valstijų senate vėl kalbama apie sankcijų Rusijai sugriežtinimą. Beje, o kodėl? Juk nieko ypatingo nevyksta. Kodėl lygioje vietoje vėl prabilta apie sankcijas? Žinoma, tai liudija apie Jungtinėse valstijose besitęsiančias kovas vidaus politikoje. Bet viskas lygioje vietoje. Jei nebūtų Krymo, jie būtų sugalvoję ką nors kito, kad sulaikytų Rusiją. Tokie veiksmai visada taip ir buvo pristatomi, kaip priemonė Rusijai sulaikyti. Nepaisydamas Jungtinėse valstijose neva klestinčios rusofobijos, Kremlius teigia pasiruošęs dirbti su Vašingtonu. Net suteiktų prieglobstį buvusiam FTB vadui, kuris buvo atleistas dėl tyrimo apie galimus Baltųjų rūmų ryšius su Rusija. Specialiųjų tarnybų vadovas įsirašė pokalbį su šalies prezidentu ir perdavė žiniasklaidai. Kuo jis tuomet skiriasi nuo Snaudeno? Beje, jei Džeimsas Komis dėl to bus persiekėjimas, mes pasiruošę suteikti jam politinį prieglobstį Rusijoje. Nors Putinas viešas asmuo, apie jo asmeninį gyvenimą nėra žinoma daug, todėl sulaukta nemažai klausimų apie prezidento šeimą. Mano vaikai, nepaisant visų gandų, gyvena čia, Rusijoje, Maskvoje. Turiu ir anūkų. Mano dukros užsiima mokslu ir švietimu. Į jokią politiką nelenda, gyvena normalų, paprastą gyvenimą. O dėl anūkų, kai kas jau ir vaikų darželį lanko. Papasakoti plačiau apie anūkus Rusijos lyderis nepanoro. Užtektų man dabar tik pasakyti jų amžių vardus, jie iš karto būtų identifikuoti, jų nepaliktų ramybėje, o tai padarytų žalos vaiko vystymuisi. Prašau mane teisingai suprasti ir supratingai vertinti tokią poziciją. Kad bendravimas su tautiečiais nebūtų vien apie problemas ir Rusijos priešus, jie turi tradiciškai paleisti ir linksmesnių klausimų. Gyventojai Putino teiravosi, kiek kalbų moka prezidentas ir kokia buvo didžiausia jo pagauta žuvis. Rengti tokias tiesioginės linijas Putinas pradėjo dar pirmos kadencijos metu. Gyventojų tokį formatą vertina skeptiškai. Pasak jų, visas renginys, tiek klausimai, tiek atsakymai paruošti iš anksto. Reporterė Olga Nikolaiva. Jungtinės karalystės ministrė pirmininkė Teresa May apsilankė prie liepsnų nusiaubto daugiabučio Londone ir pareiškė, kad gaisro priežastys privalo būti kruopščiausiai ištirtos. Po 24 aukštų suanglėjusį pastatą naršė gelbėtųjų šunys, ieškodami likusių gyvų ir žuvusiųjų palaikų. Dabar aukų sąraše 17 pavardžių. Atpažinti 6 žuvusiųjų palaikai, paskelbta vieno tapatybė, tai pabėgėlis iš Sirijos.
Netrumpėja ir dingusiųjų sąrašas. 18 ligoninėse gydomų žmonių būklė kritinė, dar 40 gyvybei pavojus negrėse. Sukrėtimą ir gedulą keičia namo gyventojų pyktis. Britų transliuotojas BBC išsiaiškino, kad dėl itin degių polietileno plokščių, kuriomis buvo apdailintas pastatas, fakelus staiga yra virtęs ne vienas namas įvairiose šalyse. Apsilankiau šio baisaus gaisro vietoje. Vaizdas labai niūrus. Name dirba ugniagesiai, teismo medicinos ekspertai. Jų darbas gali užtrukti ne vieną dieną, gal net ne vieną savaitę. Savaime suprantama, gyventojai niršta, jie turi konkrečių klausimų, į kuriuos laukia atsakymų. Mums jų irgi reikia. Primenu, kad ministrė pirmininkė jau pranešė apie pradėtą tyrimą. Suprantame ne tik šio namo gyventojų nerimą. Aplink yra ir kitų panašiai statytų namų, bet anksčiau ar vėliau į visus klausimus bus atsakyta. Kinijos rytinėje Jiangsu provincijoje prie vaikų darželio nugriaudėjo sprogimas. Dauguma vaikų laukė prie pastato, kol juos pasiims tėvai. Pranešama apie 66 sužeistus ir 7 žuvusiuosius. Pareigūnai nekomentuoja, ar tai buvo tyčia sukeltas sprogimas ar nelaimingas atsitikimas. Vietos spauda spėja, kad darželyje ar greta esančiame pastate galėjo sprogti dujų balionas. Panevėžyje prieš teismą stojo Lietuvai Eurovizijoje atstovavusi dainininkė Simona Jakubėnaitė. Moteris įkliuvo vairuodama neblaivi. Byla buvo nagrinėjama neviešai, to prašė gynėjas, argumentuodamas, kad bus kalbama apie dainininkės sveikatą. Ginti atlikėjos atvyko kunigas, o tėvas auklėjo žurnalistus. Apie meilę prieš daugiau nei 10 metų Eurovizijoje dainavusiai Simonai Jakubėnaitei dideli nemalonumai. Atlikėjai gręsia baudžiamoji atsakomybė, nes prie vairo pagauta gerokai išgėrusi. Į alkotesterį įpūtė beveik 2 promilės. Pirmasis Panevėžio apylinkės teisme pasirodo dainininkės Simonos Jakubėnaitės tėvas, džiazo mokytojas Gendrius Jakubėnas. Vos pamatęs žurnalistus, vyras įsitraukia mobilųjį telefoną ir ima filmuoti. Netrukus teisme pasirodo ir neblaivi prie vairo įkliuvusi dainininkė. Praeityje garsi atlikėja Panevėžyje dirba vokalo mokytoja ir vadovauja modernaus dainavimo studijai. Šiandien komentarų nebus tiesiog. Nėra čia ką, nėra apie ką kalbėti. Yra tikrai įdomesnių dalykų, kas vyksta Lietuvoje, negu tokie paprasti gyvenimiški dalykai. Teismo salėje ir teisiamosios tėvas auklėja žurnalistus. Kabinatės prašai kažkokių, ta prasme, tokių įvykių ir eskaluoja. Pažiūrėkite, kiek Lietuvoje gražių mokslininkų. Palaikyti teisiamos dainininkės atvyko ir Panevėžyje žinomas kunigas Algirdas Dauknys. Jis teigia asmeniškai pažįstantis Simoną. Tiesiog būdam kartu, kad ten priauklės saugia žmogus. Mes kiekviename žmoguje turime sąjungininką, tai yra sąžinė. Tai visi mes iškrečiam netikėtumų, mokam, kaip kitaip duomenys patrauks. Girta atlikėja pareigūnams įkliuvo balandžio pabaigoje vėlų vakarą Panevėžyje. Apie galinčią būti neblaivę vairuotoją policijai pranešė pilietiški žmonės. Ligoninėje moters kraujyje nustatyta 1,87 promilės. Dainininkė aiškino išgėrusi 1,5 skardinės lengvo alaus. Nusipirko lengvo maisto, kol gamino lengvo maisto, nusipirko alaus į vietoj išgėrė ir žiavo. Eurovizijoje Lietuvai atstovavusi dainininkė kiek anksčiau žiniasklaidai džiaugiasi pasinėrusi į sveiką gyvenimo būdą. Būna žmogus, kad va taip vat, kažkas ne taip ir kodėl žmonės geria juk? Kodėl geria? Nu šiaip, arba tai labai blogas gyvenimas, ane? Arba kažkokia tragedija, neger žmogus, jeigu labai gerai, ane? O kalbant apie jūsų dukrą, kodėl? Nežinau, sunkus sakti. Matomai, susinervavo ar kažkas. Būtent dėl informacijos susijusios su Jakubėnaitės sveikata gynėjas prašė uždaro posėdžio. Teismas prašymą tenkino. Girta prie vairo sučiupta dainininkė siūloma atleisti nuo baudžiamosios atsakomybės. Pirmą kartą teisiamas padaręs sunkų nusikaltimą turi teisę būti atleistas nuo baudžiamosios atsakomybės, jeigu jis atitinka sąlygas. Gailisi, prisipažįsta, neneigia, neteistas, nebaustas, charakterizuojamas, teigiamai dirbantis. Na, suprantama. Tačiau poveikio priemonės jį duoda rezultatų, taip bausmį pasiekti. Tai vat mes ir prašom, uždraus naudotis teisme, tai praktiškai išeliminuoti iš eismo, kad tas asmuo negalėtų dalyvauti teisme.
ta prasme, konfiskuot vertę atitinkančią sumą. Jakubėnai tai siūloma 2 metams ir 6 mėnesiams atimti teisę vairuoti, taip pat sumokėti 1200 eurų. Tiek įvertintas dainavimo studijai priklausantis automobilis, kurį girta vairavo dainininkė. Byla nagrinėjama sutrumpinta įrodymų tyrimo tvarka. Rytoj panevėžietė išgirs nuosprendį. Reporterė Kristina Rogauskinė, Panevėžys. Kauno Žalgiris laimėjo kovą dėl dar vieno naujoko. Lietuvos čempionai sudarė sutartį su gynėju iš Serbijos Vasilijų Micičiumi. 23 metų, 1,96 cm gynėjas praėjusį sezoną spindėjo Turkijos krepšinio lygoje. Rungtyniaudamas Bursos Tofaš komandoje, Micičius vidutiniškai pelnydavo po 13 taškų, atkovodavo 3 kamolius, atlikdavo 4 rezultatyvius perdavimus. Serbas stebino ir taiklumu, tritaškius jis pataikydavo beveik 40%. Prieš 3 metus NBA naujokų biržoje 52 šaukimų gynėją pasirinko Philadelphia Sixers. Tačiau Micičius lygos durų nepravėrė, atstovavo Müncheno Bayernui, Belgrado Cervena Zvezdai. Buvęs Lietuvos krepšinio rinktinės žaidėjas Artūras Karnišovas tapo pirmuoju lietuviu užkopusiu ant vieno aukščiausių laiptų NBA lygos hierarchijoje. 46-erių Karnišovas pretendavo į Milwaukee Bucks klubo generalinio vadybininko postą, bet paskutinę minutę tokį postą pasiūlė Denverio Nuggets. Denveryje lietuvis 4 metus ėjo generalinio direktoriaus asistento pareigas. Nuo šiol Karnišovas turės svaresnį balsą krepšininkų mainų, laisvųjų agentų, naujokų biržos sprendimuose. Krepšininko karjerą jis baigė prieš 15 metų. Su Lietuvos krepšinio rinktine Barselonoje ir Sidnėjuje yra iškovojęs olimpinius bronzos medalius. Siekiama, kad 2020 metų Tokijo olimpinėse žaidynėse dalyvautų po lygiai moterų ir vyrų. Lietuvos sporto federacijos į naujoves reaguoja vangiai, todėl abejojama, ar į Tokiją kelialapius iškovos daugiau moterų nei iki šiol. Sporto vadovai ragina federacijas atkusti ir daugiau mergaičių skatinti sportuoti. Praėjusių metų Rio de Žaneiro olimpinėse žaidynėse Lietuvos rinktinė sudarė apie 40% moterų. Olimpinio komiteto prezidentės Dainos Gudzinevičiūtės teigimu tai geras ženklas, bet nebejojama, kad į 2020 Tokijo vasaros žaidynės kelialapius iškovos daugiau vyrų. Sulyginimas kvotų olimpinėse žaidynėse jau savaime bus labai didelis postumis, nes federacijos visos tikrai suinteresuotos turėti kuo daugiau olimpiečių. Kai tik bus galimybė, kad galės atsirinkti daugiau merginų, aš manau, į tai bus skiriamas tikrai daug didesnis dėmesys. Tarptautinis olimpinis komitetas nusprendė, kad Tokijo žaidynėse po 3 metų turi varžytis vienodas skaičius moterų ir vyrų. Skatinant lyčių lygybę daugelyje sporto šakų suvienodintos rungtys. Labiausiai tai pastebima ir klaime, plaukime, bokse, imtynėse. Lietuvos sporto federacijos į tai vėlavo reaguoti, todėl gali skaičiuoti nuostolius. Mes turėjom jau sureaguoti ir galvoti apie tas sporto šakas, kuriuose mes turim didžiulę disproporciją. Sprendimas yra priimtas ir praktiškai daugelyje sporto šakų ta lygybė bus įgyvendinta 20 metais Tokijo olimpinėse žaidynėse. Vadinasi, mes jau dabar turime skaičiuoti nuostolius, kuriuos iš tikrųjų patiriame atskiruose sporto šakose. Statistika rodo, kad Lietuvoje sportuoja daugiau vyrų. Treneriais dirba mažiau moterų, o iš 39 sporto federacijų moteris prezidentė yra vos viena. Manoma, kad proveržio nebus nereformavų švietimo sistemos. Jeigu pasižiūrėsime dabar vėlgi tą pačią statistiką sporto mokyklose arba klubuose sportuojančių skaičių, tai mergaičių skaičius yra gerokai mažesnis, na gal 20-25%. Tai štai dabar federacijom didžiulis uždavinys, kaip ir kitom organizacijom, savivaldybių sporto padaliniams, kad mes turime labai daug investuoti į mergaičių sportą ir kviesti jas. Galbūt daryti nuolaidas, galbūt mažinti kainas mergaičių sportui. Lyčių lygybės lyderiais vadinami skandinavai, juos lyg pavyzdžių laiko ir Lietuvos sporto vadovai. Kai kuriuom sporto šakom galbūt bus toks pliusas ir paskatinimas, nes dabar tendencija tai, kad daugėja mišrių komandų, mažėja tų rungčių, kurios yra skirtos tik vyrams, netgi nesenai gautas dokumentas iš Tarptautinio olimpinio komiteto, labai stipriai sulyginime, galbūt mums tokias dar vis keistas sporto šakas moterų atžvilgiu, kaip moterų boksas, moterų futbolas, tačiau visą tai sparčiai populiarėja ir eina į priekį. Moterų sportas sulaukė ir mažiau viešumo. Tyrimo duomenimis pernai vyrų sporto varžybos šalies televizijos eteryje sudarė 97% visų transliacijų. Reporteris Edgaras Maslauskas, Vilnius.
Ir apie svarbiausias penktadienio dienraščio Lietuvos rytas temas. Žmogų traiškęs patrulis pavirto bailiu bėgliu. Nesuprantama, kaip policininkas galėjo likimo valiai palikti jo paties sužeistą, gal net mirštantį žmogų, stebėjusi Dotnuviškė Ingrida Saldienė. Kalbėdama apie jos dukterį avarijoje sužalojusi Kėdainių policijos patrulį Luką Tamošaitį. Policininkas iš avarijos vietos pabėgo, įtariama, kad kartu paspruko jo artima draugė, taip pat dirbanti Kėdainių policijos. Kalta mokytoja. Prieš mėnesį plačiai nuskambėjęs skandalas dėl moksleivės smurto prieš mokytoją pakrypo netikėtą linkme. Pareigūnai pradėjo iki teisminį tyrimą dėl auka vadintos Šiaulių rajono pedagogės Veličkienės elgesio. Taiko nuolaidas. Jau birželį į tris pajūrio kempingus plūstelėjo svečių su palapinėmis ar kemperiais. Kol neatėjo vidurvasaris, kainos kai kuriuose mažesnės. Dienos skaičius 32. Tiek nugaišusių ruonių šiemet vien nuo balandžio mėnesio išvežta utilizuoti iš Baltijos paplūdimių. Ir dienos nuotrauka žymios akrobatų šeimos atstovė Erendira Valenda nustebino Niagaros krioklio lankytojus, sumaniusi virš jo atlikti triukus. Kybodama ant lynų pritvirtintų prie sraigtasparnio, Valenda keletą sekundžių laikėsi tik dantimis, taip pat atliko virtinę kitų akrobatinių triukų. Daugiau temų penktadienio dienraštyje Lietuvos rytas. Netrukus Daivos Žemytės pokalbis orų prognozė. Gero vakaro.